Va čia tokie supjaustyti, jau čia valgymui, o čia džiavinimui. Klaipėdietė Alina Velykienė rodo, kiek atsargų žiemai jau yra paruošusi. Moteris antra para nesitraukia iš virtuvės, nes sekmadienį su šeima pririnko daugiau nei 350 baravykų. 120 baravykų nuvežėm tetai į Skuodą. Valgėme tą vakarą ypatingai didelis gausus žmonių skaičius ir šaldome, džiaviname, marinuojame, na ir vartojame kasdienai. Štai taip atrodė Alino šeimos laimikis. Pusketvirto šimto baravykų Kretingos rajono miškuose šeima pririnko vos per 3 valandas. Nors vyras prieš savaitę tose pačiose miškuose tik tai keletą grybų rado. Tai šis savaitgalis mums buvo labai ypatingas, apdovanojo mus tokia grybų gausa. Adelytės rasti baravykai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ojei, kas čia darosi? Moteris rodo, baravykų miške tiek, kad net nereikia per daug vaikščioti. Ar patiko grybauti? Taip, tik kad buvo toks momentas, kai buvo nusibodę rasti grybus. Per daug jau? Jo, nebetilpa į krepšius ir taip toliau. Kiek maždaug grybų irgi surinkai? 50-60 kažkur. Mhm. Ir ar lengvai atskiri tuos baravykus nuo blogų grybų, nevalgomų? Tik kad blogi grybai turi kitokią kepurėlę apačią. O baravykai turi kitokią, tai lengva atskirti. Įspūdingais baravykų laimikiais socialiniuose tinkluose žmonės džiaugiasi ir kituose Lietuvos regionuose. Štai čia matome beveik 900 baravykų. Juo žmonės per dieną surinko Kėdainių rajone. Šis laimikis iš Jurbarko rajono, o šie grybai rinkti netoli Rietavo. Šakių rajone rastais baravykais nuklotas visas prekystalis. Baravykų netrūksta ir Klaipėdos turguje. Prekeiviai sako, tokio baravykų derliaus seniai nebuvo. Baravykus pardavinėjantis Vladimiras sako, kasdien prirenka mažiausiai 3 kibirus grybų. Mažesnį, brangesnį, tai didesnį jie. Biški pigiau. Nu. Tai kiek mažesnį kainuoja? 5 eurų. O didesnį? Pusį kilogramą. Kilogramas 10 eurų. Nu, tie po 8 ir po 7 yra kilogramas jau. Kaip kainos, ar nesikandžioja grybų? Nu, kadėka, taip kiekvieną dieną, kai einam normaliai. Galėtų būti pigiau, kaip senioram. Dėl mūsų brangų. Kiek sumokėjo? 4 eurus. Pavyko nusiderėti? Su mėsa, todėl kad pigesnį. Su kirminiukais. Nu, ot ką padarys, išpjaustysim. Kažkas padažas išeis. Be baravykų šiuo metu turguje taip pat galima rasti rudmėsių, raudonikių, voveraičių. Reporterė Sandra Kindiuk, Klaipėda.